paskutinius 30 metų gyvenau Indijoje kartu su savo šeima. Ir čia labai visai kitaip atrodo viskas, ne taip kaip Indijoje. Nors matau keletą žmonių iš Indijos čia. Pasilgome Indijos. Indija nuostabi. Graži šalis, gražus žmonės. Mes mylim žmonės tenais. Ir Lietuva irgi atrodo labai, labai graži šalis. Man patinka sniegas. Man nepatinka prakaituoti. Tai čia gerai pas jūs. Skaitysiu iš Luko 19 skyriaus. Ne jūsų pastorius Lukas, kitas Lukas parašė šios eilutės, kuris gyveno prieš 2000 metų. Taigi 19 skyrius. Skaitome nuo pirmos eilutės. Atvykęs į Jerichą, Jėzus ėjo per miestą. Ten buvo žmogus vardu Zachiejus, muitininkų viršininkas ir turtuolis. Jis troško pamatyti. Na, daugelį iš jūsų Zachiejus yra viskas, ką galbūt kai kurie iš mūsų norėtų būti. Jisai turėjo nuostabų darbą, buvo stabilus, buvo turtingas. Daugelis dalykų, kurių mes norėtumėm savo gyvenime, jisai turėjo. Galbūt tie iš jūsų, kas yra iš Indijos, norėjote ir atvykote į Lietuvą būtent dėl to, kad jūs norėjote gero darbo. Ir štai jūs dirbate, jūs uždirbate ir Zachiejus galėtų būti netgi gyvenimo modeliu. Norim būti kaip Zachiejus. Kas norėtumėt būti kaip Zachiejus? Jis turėjo gerą gyvenimą. Ir štai jisai su savo geru darbu, labai labai turtingas, tikrai turėjo gerus nuostabius namus, turbūt vairavo Tesla, turėjo gražiausius drabužius ir batus. Taigi jisai patenkintas. Pastebėjau, kad yra žmonių čia už stulpą irgi sėdinčių. Taigi jisai turbūt eina kiekvieną vakarą miegoti ir galvoja, koks nuostabus jo gyvenimas. Viskas puiku. Trečia eilutė. Jis troško pamatyti Jėzų, koks jis esas, bet negalėjo per minę, nes pats buvo žemo ūgio. Taigi, Zachiejus turi gerą darbą, turi daug pinigų, bet suvokia, kad kažko tai trūksta jo gyvenime. Kažko, ko jisai neturi. Ir girdėjau apie šitą žmogų, Jėzų, galbūt jisai turi atsakymą. Turiu pinigus, turiu namą, turiu darbą, bet kažkas širdyje sako, kad gyvenime turėtų būti kažko daugiau. Buvau sukurtas kažkam daugiau nei pinigai ar darbas. Ir galbūt šis žmogus, jisai turi. Viena iš jo problemų buvo tai, kad jisai buvo trumpo ūgio. Kas žinot, kad ūgis kartais yra problema. Jeigu esi minioje ir visi aukšti, o tu žemas, problema. Bet jo problema ne tik tai ūgis. Bet taip pat ir jo darbas, pobūdis, jisai muitininkas, reiškia, jisai pavogė pinigus. Jisai pavogė pinigus iš žmonių, ėmė pinigus iš žmonių ir turbūt kiekvienas žmogus ten visoj toj minioj buvo žmogus, iš kurių jisai paėmė pinigų. Taigi jisai nekenčiamas. Jisai nekenčiamas ir jisai short, jisai trumpas, ane? Žemo ūgio.
Taigi, tavęs nemėgsta žmonės, o dar tu ir nematai dėl savo ūgio. Labai sunku gauti tai, ko tu nori. Kai man buvo 20, buvau alkoholikas. Man dabar 55. Bet kai man buvo 20, turėjau problemų su alkoholiu. Ir pradėjau gerti, kai man buvo vos 15. Vieną rytą mano mama pabudo ir pagamino man pusryčius. Tai retai įvykdavo. Aš turėjau mamą, kuri mus paliko. Jinai pagamino mums pusryčius ir išėjo ir daugiau nebegrįžo. Po kelių mėnesių mano tėvas pasakė, kad jisai įsimylėjo kitą moterį ir jisai irgi išsikėlė. Ir kaip paauglys, aš turėjau problemų su neapykanta, su smurtu, su alkoholiu. Turėjau daug problemų. Ir aš ieškojau atsakymų. Ir mano problemos. Problemos trukdė man gauti atsakymą. Man reikia susimokėti mokesčius, man reikia susimokėti sąskaitas, aš neturiu laiko ieškoti atsakymų. Yra dalykai, kurie tiesiog trukdo mums pasiekti Jėzų. Zakėjus apsisprendė. Man reikia atsakymų. Ir aš esu pasiryžęs daryti viską, ką galiu, kad pasiekčiau Jėzų. Taigi ketvirtoj lūtėj mes skaitame. Zakėjus užbėgo priekin ir lipo į šilkmedį, kad galėtų jį pamatyti, nes jis turėjo tenai praeiti. Jam taip reikėjo Jėzus. Kad reiškia, kad jeigu man reikia lipti medį, aš lipsiu į medį. Darysiu viską, ką galiu. Pavargau gyventi be ramybės ir be vilties. Noriu atsakymų. Pirmas žingsnis, jeigu nori atrasti viltį ir ramybę savo gyvenime, tai apsisprendimas, kad aš ieškosiu tiesos. Aš noriu žinoti, ar tai tiesa. Aš noriu ieškoti. Ar tikrai, noriu išsiaiškinti, ar tikrai Jėzus yra tas, kas jisai sako esąs. Taigi štai Zakėjus užsilipęs į medį, atėjęs į tą vietą ir pažvelgęs aukštyn, Jėzus tarė Zakėjau, greit lipk žemyn. Man reikia šiandien apsilankyti tavo namuose. Biblija mums sako apie tai, kad Jėzus darė daug stebuklų. Jisai padėjo žmonėms praregėti, jisai gydė luošius. Vaikas buvo miręs ir jisai prikėlė iš mirties. Mes skaitome apie tai, kad Jėzus nuramino jūrą. Jisai paėmė šiek tiek duonos ir šiek tiek žuvies ir pamaitino tūkstančių žmonių. Jisai darė stebuklą po stebuklo. Bet man atrodo, čia, šitoj vietoj, yra vienas nuostabiausių stebuklų visoje Biblijoje. Ar žinote, kas tai yra? Jėzus žinojo jo vardą. Zakėjus ir Jėzus niekad nebuvo susitikę iki to laiko. Jie niekad nebuvo supažindinti vienas su kitu. Zakėjus galvoja, aš ieškau Jėzaus. Bet Jėzus jau žinojo jo vardą. Ir aš noriu pasakyti šiandien, kad netgi kol tu dar nepradėjai ieškoti Jėzaus, jisai jau žinojo tavo vardą. Jisai žino tavo baimės, tavo bejonės, tavo nuodėmės.
tavo visas problemas. Ir nežiūrinti visą tai, jisai sako, aš noriu ateiti į tavo namus, apsilankyti pas tave, noriu būti tavo gyvenimo dalimi. Žinau, kad tu nevertas. Žinau, kad tu turi iššūkių ir baimių. Nepergyvenk dėl viso to, aš noriu tiesiog praleisti laiko su tavimi ir atskleisti save tau. Ir noriu, kad pažintum mane. Noriu tau duoti gyvenimą, kurio tu ieškai. Jėzus žino tavo vardą. Jis žino tavo istoriją. Jis žino, ką tu išgyveni. Jis žino kiekvieną tavo abejonę ir jis vis tiek nori būti tavo gyvenimo dalimi. Ir štai, aš 20 metų ir esu alkoholikas. Ir vieną dieną aš grįžau iš baro, visą vakarą gėriau ir automobiliu važiuoju. Ir aš pradėjau galvoti, nu, kokia prasmė? Kokia gyvenimo prasmė? Kam čia iš viso gyventi? Aš neturiu jokios ateities. Neturiu šeimos. Neturiu vilties. Nieko neturiu. Kai man buvo 18, teisininkas, kuris vis padėdavo man, kai aš patekdavau į kalėjimą, jisai mane ištraukdavo. Jisai labai pergyvena dėl manęs. Ir jisai sako, žinai, tau reikia suteikti šansą. Aš padėsiu tau mokėti. Aš noriu, kad tu mokintumėsi universitete. Ir jisai apmokėjo mano mokslus. Aš pradėjau mokytis. Ir jisai po trijų mėnesių pabėgau iš universiteto. Tiksliau, buvau išmestas dėl to, kad gėriau. Ir aš grįžau namo. Ir jisai vis tiek nepasidavė. Ir jisai nusintė mane į kitą universitetą. Ir ten irgi mokėjo už mane. Ir aš vėl buvau išmestas. Ir po kelių mėnesių, kai aš jaučiausi taip žemai, ir tiesiog prasidėjo manyje toksai jausmas, pradėjau jausti, kad Dievas, kad jis yra ir kad aš noriu jį pažinti, kad man jo reikia. Ir vieną vakarą aš grįžau namo, aš maniau, kad tam, kad kalbėti su Dievu, man reikia atsiklaupti prie lovos, tai aš tą padariau. Atsiklapiau, aš niekada nekalbėjau su Dievu. Ir aš nežinau, kaip čia dabar pasakyti jam. Aš nežinau, ką sakyti iš viso. Niekada gyvenime nesimeldžiau. Ir jau buvo sekmadienio rytas. Ir aš pagalvojau, nežinau, kaip kalbėti su Dievu, bet žinau, kad žmonės kalba su Dievu bažnyčioje. Nu, tai nuvažiuosiu į bažnyčią tada. Nuėjau į bažnyčią. Nežinau, kad tik tai pastorius sėdi pirmoje eilėje. Nu, tai aš nuėjau ir atsisėdau į pirmoje eilę tiesiog. Ir aš turėjau maikutę užsidėjęs, buvau alaus Budweiser. Ir aš nebuvau net nusiprausęs, nuo manęs dvokė alkoholiu. Buvau pats jauniausias, ten buvo labai seni žmonės, jie buvo visi kokių 40 metų vyresni už mane. Ir jie visi buvo pasimetę, kas šitas beprotis pas mus bažnyčiai. Ir jisai, sako, prie manęs prie vienas kažkoks tai tarnautojas, sako, ar mes galim tau padėti, kad čia veiki. Pas jūs nuostabus šlovinimas. Nežinau, ar esat buvę bažnyčioje, kur labai seni žmonės. Pas jūs šlovinimas buvo baisus. Ir tada pamokslininkas pradėjo pamokslauti. Ir jisai perskaitė iš apreiškimo knygos. Kas iš jūsų bandėt knygą? Kas bandėt skaityti apreiškimo knygą? Ten kaip žiedų valdovo knyga. Sėdi ir galvoja, čia kas vyksta. Rings,
žiedų valdovo autorius Tolkienas buvo paėmęs šiaip daug inspiracijos iš apreiškimo knygos. Taigi, jis ten kažką kalbėjo apie apreiškimo knygą ir kalbėjo apie kažkokius tai arklius, raudonus arklius, juodus arklius, baltus arklius, ten kažkokie tai trimitai. Ir po 30 minučių aš sėdėjau, ar aš turėčiau čia dabar į kažkokį rodeo prisijungti, ar ką čia viskas reiškia, kaip man čia visą tai kalba apie Dievą, nieko nesuprantu. Taigi labai pasimetęs, sėdžiu tenais, galvoju, galbūt man reiktų pabandyti kokią kitą bažnyčią. Galbūt man reiktų gal į kokią sinagogą nueit, ar pas musulmonus gal, man nepadeda visas šitas dalykas. Ir galiausiai pastorius jis baigia kalbėti, nusilenkia galvą ir jisai pakėlė galvą ir sako, kažkas atėjot šiandien, jūs atėjot į bažnyčią šiandien pirmą kartą. Ir jūs norit, kad Jėzus pakeistų jūsų gyvenimą. Ir aš nežinau, kaip elgtas bažnyčioje, aš pakėliau ranką, nu aš tas. Ir aš išėjau į priekį ir aš tiesiog pasimeldžiau trumpą maldą. Jėzau, pakeisk mano gyvenimą. Ir dabar praėjus 35 metams ir dabar jau esu vedęs 31 metus, turiu 3 nuostabius sūnus. Po 3 mėnesių po savo įtikėjimo aš pasidalinau tikėjimu su savo mama, jinai įtikėjo taip pat, jinai dabar pamokslauja. Mano sūnėnas yra misionierius, visa mano šeima šiai buvo perkeista, visi mano giminaičiai įtikėjo. Dievas yra tas, kuris ieško. Jis žino mūsų vardus. Ar pasakot, kam nors? Pasakot, kam nors, kaip jūs atradot Jėzų? Skambat kaip koks pasenęs žmogus, kuris pasiklydo miške. Jėzau, ieško tavęs. Jėzus niekada nebuvo pasiklydęs. Mes buvom tie, kurie buvo pasiklydę. Jisai žino mūsų vardus. Jisai žino mūsų istoriją. Jisai žino mūsų praeitį. Jisai žino mūsų problemą. Ir kaip geras ganytojas, jis ieško mūsų. Ir geras ganytojas, jisai nesustoja priejas upę, kai jisai ieško savo pasiklydusio avių. Jisai pereina per upę. Jis lipa į kalnus, kad surastų tas avis. Dievas mus taip myli, kad jisai niekada nesustoja ieškoti mūsų. Jūs nesate čia per klaidą. Jūs nesutikot žmonių per klaidą. Jūs esate čia, nes tai yra Dievo planas, kad jūs pažintumėte jį. Dievas, kuris ieško jūsų, kuris nori apsilankyti jūsų namuose. Mačiau tai savo gyvenime. Pažįstu vieną tokį draugą ir jo brolis sirgo labai stipriai. Ir mes meldėmės už jį ir pasidalinom su juo apie Jėzų. Ir po savaitės atėjo kunigas ir pasakė, kad jūsų sūnus serga dėl to, kad pas jūs čia buvo kažkokia tai bloga dvasia. Ir mes išvarysim tą dvasę per kažkokį tai dalyką. Ceremonija ir vat atėjo kunigas ir jie ten pradėjo sakyti kažkokius tai dalykus.
Ir sako, galima buvo jausti tamsos kažkokią tai dvasę viduje. Ir aš prisiminiau žodžius, kuriuos tu man sakėjai. Jėzau, išgelbėk mane. Aš nenoriu jokių blogų dvasių savo gyvenime. Ir aš pradėjau sakyti, Jėzau, išgelbėk mane. Ir kunigas staiga nurimo. Ir kunigas pabėgo. Ir tada šeima pasimetė ir pasakė, o kodėl jis čia taip išgazino tą kunigą, ir kunigas pabėgo dėl to, kad aš sakiau, Jėzau, išgelbėk mane. Ir tada visa šeima pradėjo melsti, Dieve, gelbėk, Jėzau, gelbėk. Ir žmogus įtikėjo. Gyvenau tuo metu Laose 6 metus. Jis buvo pirmasis žmogus, kurį sutikau. Jis buvo budistų kunigas Kamanas tas Laose. Kiekvieną kartą, kai mes susitikdavome, mes kalbėdavome apie tikėjimą, jis kalbėjo apie Budą, aš kalbėdavau apie Jėzų. Ir buvo mano draugas daug metų. Ir po 5 metų tokio bendravimo, vienas mano misionierius draugas aplankė mane. Ir tas mano draugas, nieko nežinodamas, paklausė, nu tai kiek metų tu esi krikščionis? Aš pažinojau jį kokius 4 metus. Ir tada mano draugas suprato, oi, tu turbūt ne krikščionis. Sako, nu, aš 50-50. Pusę tikiu, pusę netikiu. O aš labai apsidžiaugiu, nes aš galvoju, kad jisai nieko netikėjo apie Kristų. Tai 50% visai neblogai. Nu, aš galvoju, nu, nieko, gerai. 50% jau progresas. Po poros metų jis man paskambino. Ir jisai paskambino man ir sako, žinai, mano kaime nėra nei bažnyčios, nei kokių krikščionių, bet aš nusprendžiau, kad aš noriu irgi garbinti Jėzų. Ar būtų gerai, jeigu sėdėčiau po medžiu ir skaityčiau Bibliją ir kalbėčiau su Jėzumi? Aš sako, jo, labai gerai, pirmin. Ir užtruko daug metų, kol jisai va, taip po truputį prieitų tą momentą. Jėzau, aš noriu, kad tu būtų mano viešpačiu ir gelbėtoju. Ir šiandieną jisai seka Kristumi, jisai turi gyvenimą ir jisai turi viltį. Kiekvieno žmogaus istorija yra kitokia, bet kas yra bendra, Jėzus ieško mūsų. 6 eilutė. Šis skubiai nulipo ir su džiaugsmu priėmė jį. Tai matydami visi murmėjo, pats nusidėlį nuėjo į svečius. O Zakėjus atsistojęs prabilo į viešpatį. Štai viešpatį pusę savo turto atiduodu vargšams ir jei ką nors nuskridžiu, gražinsiu 4 gubai. Jėzus yra visų žmonių viešpats, yra Indijos viešpats, ir Pakistano viešpats. Azerbaidžiano viešpats, bet taip pat yra Armenijos viešpats. Jis yra Izraelio viešpats ir jis taip pat Palestinos viešpats. Jis yra Ukrainos viešpats ir jis yra Rusijos viešpats. Jėzus myli visus žmonės vienodai. Ir kartais mes galvojam, kad jisai neturėtų visų mylėti vienodai. Bet jisai myli visus. Jis trokšta pažinti visus, gyventi su visais. Taigi, Zakėjus apsisprendžia atiduoti pusę savo turtą vargšams ir jeigu kažką nuskriaudė, gražinsiu 4 gubai. Jėzus tarė, į šiuos namus šiandien atėjo išganimas, nes ir jis yra Abraomo palikuonis. Iš kur Jėzus žinojo, kad jisai buvo išgelbėtas? Zakėjus nesimeldė išgelbėjimo maldos, jisai nesakė pastoriaus maldą. Vieną kartą, kai buvo mažas vaikas, buvau nuėjęs į bažnyčią su šeima.
Ir jie nusitempė mane į vaikų stovyklą. Ir toj stovykloj buvo tas momentas, kai jie pradėjo dainuoti. Ir kad kažkas turi ateiti pas Jėzų. Ir jie dainavo, 25 kartus dainavo kažkokią dainą, kad kažkas tai ateitų pas Jėzų. Ir niekas ne... Ir niekaip vis neteina, ir jie vis dainuoja ir dainuoja. Aš galvoju, nu gerai, aš pats įsukau į draugą ir sakau, nu gerai, šiandien aš nueisiu į priekį, tu išeik rytoj, nes kitaip šitie žmonės nenustos dainuoti. Ir jisai tada man pasakė, nu, melskis paskui mane, Jėzus, Jėzus. Atleisk man mano kaltes. Išgelbėk mane. Ir aš tiesiog pakartojau visus tos sakinius, bet aš tikrai nebuvau krikščionis, tikrai netikėjau. Zakėjus nebuvo pakrikštytas, jisai nepriėmė komunijos. Tai kaip jisai buvo išgelbėtas? Kaip Jėzus žinojo, kad Zakėjus buvo išgelbėtas? Pats didžiausias ženklas yra perkeistas gyvenimas. Zakėjus gyveno visą savo gyvenimą dėlį pinigų. Jis turėjo turtus, jis turėjo pinigus, jis turėjo darbą. Tai yra tai, ko jisai troško, ir štai jisai turėjo visą tai. Ir tą momentą, kai jisai sutiko Jėzų, viskas pasikeitė. Jisai nusprendė, nenoriu viso šito. Pusę viso šito atiduodu, keturgubai atiduodu, jeigu kažką nuskriaudžiau. Man nesvarbus visas šitas dalykas daugiau. Jėzau, aš noriu tavęs. Kai aš sutikau Jėzų, aš buvau, iki to laiko aš buvau geris kiekvieną dieną, geriau alkoholį ir rūkiau cigaretės. Ir tą dieną, kai sutikau Jėzų, viskas apsivertė aukštyn kojom. Jis išlaisvino mane. Buvo kiti dalykai, kurie užtruko. Daug keikiausi iki tol. Kiekvieną sakinį, kuris sakydavo, visą laiką būdavo keiksmažodžiai. Ir po maždaug 6 mėnesių po savo įtikėjimo aš dirbau darbovietėj. Ir aš nepataikiau su plaktuku. Su plaktuku prašovau pro šalį ir trenkiau savo per pirštus ir pradėjau keiktis iš skausmo. Ir aš taip apsidžiaugiau, nes praėjo 6 mėnesiai, kai aš paskutinį kartą keikiaus. Tai taip nuostabu. Dabar jau daug metų nebesikeikiu. Bet kaip nuostabu, kad aš pasikeičiau. Mes po truputį vis keičiamės, esame procese, panašėjame visi Jėzų. Iš kur aš žinau, kad aš esu išgelbėtas? Nes mano gyvenimas buvo perkeistas. Kasdieną su atnaujinamas. Kiekvieną dieną vis daugiau jo ramybės, jo džiaugsmo, jo gyvenimo. Jis keičia mus. Štai Dievas, kuriuo mes sekame. Jis kviečia mus į perkeitimą. Jisai išgelbėjo mus ne tam, kad mes vieną dieną patektumėm į dangų, bet tai dėl, kad mes šiandien galime eiti jo ramybėje. Šiandien galime patirti jo džiaugsmą. Jisai išgelbsti mus, kad šiandien galėtumėm gyventi su juo. Ne tik išgelbsti mus, paskutinę eilutę, kurią skaitysiu. Mes skaitome, žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti, kas buvo pražuvę. Žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti, kas buvo pražuvę. Jono Evangelijos pabaigoje Jėzus sako mokiniams, aš einu pas tėvą ir kaip tėvas siuntė mane, kur tėvas siuntė sūnų, ieškoti ir gelbėti pražuvusiu. Jėzus sako, dabar aš siunčiu jus. Aš išgelbėjau tave,
perkeičiau tave tam, kad tu galėtum eiti į šį pasaulį ir nešti jį žmonėms, kurie yra pražuvę. Kristaus perkeitimas yra mumyse ir jis kviečia mus. Jis kviečia mus. Prisijunkite prie manęs. Neškime Kristaus gyvenimą visur, kur jūs esate. Jėzus atėjo dėl vieno dalyko. Ieškoti ir gelbėti, perkeisti, atnaujinti. Ir mes esame jo darbo vaisius. Ir mes esame siunčiami dalinti su visu pasauliu tą pakvietimą ateiti ir patirti Kristų. Okay. Pakilkime, melsimės. Noriu, kad žinotumėte, žino jūsų vardą. Tau nereikia pasakojot visos savo istorijos, jam jis ją jau puikiai žino. Tau nereikia sakyti jam visų savo problemų, jis jau žino. Jis žino visas tavo abejonės. Jis žino tavo įsiskaudinimus ir skausmą. Ir šiandien jis atvedė tave čia. Ir jis kviečia tave vardu. Ateik. Noriu apsilankyti tavo namuose. Noriu duoti tau džiaugsmą. Noriu duoti tau gyvybę. Noriu perkeisti tave. Sakau tai, kaip tas, kuris būtent tai ir patyrė. Taigi štai, ką noriu, kad darytumėm. Galbūt nedarom to dažnai čia, bet noriu, kad pakeltumėte abi rankas. Kai aš buvau tik įtikėjęs, viena moteris paklausė manęs bažnyčiai, ar žinai, kodėl mes keliame rankas? Aš sakau, aš buvau gatvėje vieną kartą ir policija sustabdė mane ir aš turėjau pakelt rankas. Aš pasiduodu. Tai ir čia tas pats. Aš pasiduodu. Kai mes pakeliame rankas, mes sakome Jėzui, aš pasiduodu. Aš atsiduodu. Tu esi didesnis. Aš bandžiau valdyti savo gyvenimą, bet dabar pavedu tą kontrolę tau. Jėzau, valdyk mano gyvenimą. Kaip simbolišką vaizdinį, Dieve, mes pakeliam savo rankas ir sakome, Dieve, valdyk mūsų gyvenimus, kontroliuok juos. Vesk mus, mes ieškome daug dalykų savo gyvenime, Dieve. Mes siekiame gyvybės, mes trokštame, Dieve. Mes visą tai pavedam tau. Bet tam, kad patirtumėme gyvenimą ir viltį, Dieve, mes pripažįstam, kad tik ta vieta yra įmanoma. Štai mes ateinam pas tave. Štai mes ateinam pas tave. Dieve, tu žinai mano problemas, tu žinai mano skausmą. Tu žinai visus tos barjerus, kurie trukdo man ateiti pas tave. Tu žinai mano kiekvieną bejonę, kiekvieną baimę. Bet viešpatie, nežiūrinti visą tai, aš ateinu pas tave. Ir aš sakau, aš pavedu visą savo gyvenimą tau. Savais žodžiais pakalbėk su Jėzumi. Jėzu, aš pavedu savo tave. Atiduodu tau savo problemas, atiduodu tau savo bejonės. Savo baimės. Meldžiu, kad tu pradėtum keisti mane, mano gyvenimą. Pakeisk mane, atnaujink mane. Nebenoriu gyventi daugiau depresijoje. Noriu patirti tavo gyvybę. Šaukiuosi tavęs. Ateik ir padaryk mane nauju. Perkeisk mane pagal savo paveikslą.
Ačiū tau, Dieve, už tos vyrus ir moteris, kurie yra čia šitoj patalpoje iš visos Lietuvos ir iš viso pasaulio. Tai ne klaida, kad mes esame čia. Mes lipame dabar, Dieve, į savo pačių medžius, kad, Dieve, kad surastumėm tave, sutiktume tave. Jėzu, ateinam. Ateik į mūsų namus. Ateik į mūsų širdis. Apsigyvenk pas mus. Ir atnaujink mus. Jėzus vardu. Prieš baigiant, norėčiau paraginti jūs melstis vienas už kitą pabaigoje šio tarnavimo. Yra dalykų. Mes visi turime keistis, mes visi esame procese. Yra dalykų, kur mums reikia vienas kito. Ir to perkeitimo, taigi melskimės kartu. Melskimės. Ir prašykime, kad Jėzus atsakytų į tas mūsų abejonės, kad jis atnaujintų mus. Mums reikia Jėzus. Taigi mes šaukiamės Jo. Ir mes sakome, ateik. Ateik ir išgydyk mūsų palūžusias širdis. Tiems, kas šiuo metu kovoja su prisirišimais, Dieve, tu gali juos išlaisvinti. Ačiū tau, Dieve. Tiems, kas šiandieną nešioja skausmą, Dieve, tu gali juos atnaujinti. Viešpatie, mes pasitikime tavimi, pavedame save tau. Lord Jesus, we've been looking and we've been longing, but as we've searched, before we started the search, you were already looking for us. Dieve, netgi mums nepradėjus dar ieškoti tavęs, tu jau pažinojai mus. Ir mes norime šiandieną, Dieve, judėti link tavęs. Mes norime pradėti tą kelionę link tavęs, atsiverti tau. Ateik, Jėzau. Ateik, Dieve. Tu esi gerasis mokytojas. Tu mus vedi. Tu mus vedi, tu mus gydai. Taigi mes atsiveriame tau. Ateik. Ateik, Jėzau. Ačiū, Jėzau.